Tai šiandieną tada pakalbam apie protestą ir kas mūsų laukia toliau, o antroje laidos dalyje pakalbėkime apie karą Irane ir kas visgi pasiekė pergalę. Labadiena, mėly redakcijos žiūrovai ir Atviro nervo krapštytojai. Prieš pradėdamas pokalbį šį kartą turim daug įdomių aktualijų. Priminsiu apie mūsų senus gerus draugus Audioteka ir jie siūlo paslaugą Audioteka Club. Tik tai jau priminsiu, kad nebereikia vesti jokių kodų, tiesiog įeikite video aprašyme į nuorodą, paspauskite ant jos ir galėsite Audioteka Club paslaugą 30 dienų išbandyti nemokamai. Tai reiškia, kad galėsit mėnesį nemokamai klausyti maždaug 1200 knygų. Visada pasižiūriu naujienas, šį kartą atkreipsiu dėmesį į kitą dalyką, pastebėjau, kad tarp klausomiausių knygų yra šoktelėjusi Altoriaus šešėlyje ir galvotum, o kas čia atsitiko ir tada aš pagalvojau, taigi turbūt, kad moksleiviams reikia privalomojo programą įvykdyti ir žmonės klausosi Audiotekai. Tai man atrodo, čia gera idėja tiems, kurie ir skaito ir klauso, kad kai kurias knygas iš privalomosios programos galite susirasti Audiotekui. Ten tikrai yra labai daug knygų. O dabar sveikinuosi su Rimvydu. Labas, Rimvydai. Sveikas. Sakyčiau, svarbiausias visgi įvykis praėjusios savaitės buvo paliaubos Irane, bet apie ją sutarėme pakalbėti antroje laidos dalyje ir šiek tiek plačiau. Lietuvoje svarbiausias įvykis buvo protestas šalin rankas nuo laisvo žodžio, kaip šitie protestai mus išmokės. Šitie protestai ir LRT kalbininkės išmokė mus sakyti šalin rankas nuo laisvo žodžio. Aš sakyčiau taip, pakalbėkime apie tai, kas įstrigo šiame procese dėl LRT valdysenos, bet kartu pabandykime atsakyti klausimą, o kas seks toliau, kokie veiksmai gali sekti iš visuomenės toliau ir kokie galbūt veiksmai iš valdančiųjų. Norėčiau pradėti nuo to, kad reiktų pažymėti, jog šitos dvi temos siejasi, kad ir kaip jos vizualiai atrodytų tolimas viena nuo kitos. Iranas ir protestas? Iranas ir protestas. Pasaulyje vyksta tokie procesai, kad nemažoje dalyje vakarų demokratijų visuomenės yra pratinamos panašiai kaip tas palyginimas, kad sako, jeigu varlę įmesi šaltą vandenį ir ją pamažu virsi, tai varlė neiššoks. Jeigu įmesi į karštą vandenį, tai jį iššoks, bet jeigu verdi, tai žmonės yra pratinami prie iškrypimo. Nes demokratija yra taisyklėmis grįsta valdžia, netgi gal per daug kartais tų taisyklių yra biurokratijos, ar ne, bet taisyklės apsaugo nuo iškrypimo, nuo nukrypimo, nuo nesąmonių visokių. Tu turi omeny nukrypimą, nes iškrypimas tai man skamba toks kaip seksualinis kažkoks, bet tu kalbėjai apie kultūrinį ir taisyklių nesilaikymą. Man, nežiūrėjau lietuvių kalbos žodyno, bet man atrodo žodynas apie seksualinį momentą nekalba, kai aiškina šitą žodį. Mums yra taip sudarytas įspūdis, ar ne? Tai aš vadinu tai iškrypimu. Dabartinė Lietuvos valdžia yra iškrypusi klaikiai, kaip ir tas, kuris kariavo ir laimėjo, 19 kartų laimėjo, paskui kažkaip kitaip buvo, dabar paliaubos yra. 9 kartus laimėk, 10 paliaubok. Paliaubok, jo, reiškia, po 9 pergalių paliaubot kažkaip durnai atrodo, iškrypusiai atrodo, ar ne? Elgesys iškrypęs atrodo, bet jeigu grįžtume prie protestų, tai jie parodo dar vieną negražią mūsų visuomenės pusę, tą pusę, kuri nedalyvauja valdžioje. Ta prasme, nėra Seimo nariai, nėra ministrų kabineto nariai, nėra prezidentūros patarėjai, prezidento patarėjai, tai yra konformizmas. Juokiausi prieš protestus skaitydamas vieną po kitos. Niekam nežinomo veikėjo aiškinimą, kaip aš tai proteste nedalyvausiu. Ir pagalvojau, kiek yra daug būdų tapti celebričiu, ar ne?
Niekas savai nežino, dėstai kažkur tai Kaune universitete, kažkokiam fakultete, kuris tam universitete yra toks kaip prielipas, nes technologijos universitetas šiaip jau inžinierius turi ruošti, ar ne, bet ten ruošia humanitarus ir tu išeini, aš tai nedalyvausiu, žinok, ar ne? Tu tampi žymus, visi klaus, kas tu toks, ar ne? Arba ten koks nors jaunas redaktorius, taiga iš tų 40 punktų, kur Seimo teisės departamento patarėjai sako, kad čia yra blogai, čia su konstitucija kertas, čia su įstatymas, pasiima iš tų 40 punktų 2 mažiausiai svarbius. Ir čiagi nieko nėra. Čiagi viskas yra čiki-piki ir todėl aš nedalyvausiu. Ir kas tu toks, kad tu nedalyvausi? Ne, ta prasme, žmonės paprastai, kurie laikosi taisyklių, kurie nesibyksta su sveiku protu, ir tai ne visi praneša, kad aš dalyvausiu, ar ne, yra proaktyvus veikimas. Bet pranešti, kad tu nedalyvausi, tai kam tu įdomus esi, ar ne? Čia gali sakyti, kad pranešimas, kad aš dalyvausiu, yra politikos įrankis. Tai yra, aš skatinu prisidėti. Pranešimas, kad nedalyvausiu, irgi yra politikos įrankis, skatinu neprisidėti. Bet tai tada tu pasakyk, aš remiu šitą korumpuotą valdžią. Aš remiu Nemuno aušrą, kuri yra antisemitinė. Aš remiu prezidentą, kuris nori keršyti ir iš keršto pradėjo šitą akciją. Kitaip sakant, tai tu pasakyk, už ką tu esi. Kalbėk atvirą burną. Taip, ne vatos prisikimšęs už žandų, kaip šitas burundukas ar koks ten kitas žvėrelis arba voverė kokia, tai tu kalbėk atvirai. Tu remi šitą susikompromitavusią valdžią. Ir kadangi tai valdžiai tai yra svarbu, tu esi toks pat kaip Olekas, kuris ateina prieš mitingą, toks prišiktkelnis, pasižiūri, kad, žinai, man atrodo, 5 žmonėm mažiau čia atėjom, tai mes viską darom teisingai, apsisuka ir išeina, ar ne? Tai turime šitą susimovusi, kažkada buvusi gerą mikrochirurgą, kažkada buvusi Sąjūdžio kandidatai į Sovietų Sąjungos liaudės deputatų suvažiavimą. Pirmąjį Sąjūdžio sveikatos ministrą, kuris yra šešėlis paties savęs, tu iš esmės tampi tu nueini tą patį kelią, kaip Olekas nuėjo. Nuo piko, nuo jaunystės idealų gynimo iki visiško kolaboravimo su tokiom antidemokratiniam, antihumanistiniam idėjom, ar ne? Tai tada bus taip. Tai čia toks, aplinkui, ar ne? Kadangi jaučiu, kad tu jau perėsi prie kitos potėmės, o aš irgi noriu šitoj pasisakyti, tai truputį sustabdysiu ir įsiterpsiu į šitą vietą. Mane nustebino galbūt ne tiek patys tie pareiškimai žmonių, kad jie nedalyvaus, bet komentaruose po Sauliaus Jakučionio tuo tekstu, po Ainiaus Lašo tekstu, komentaruose kiti žmonės rašė, kad maždaug aš irgi nedalyvausiu, irgi norėjau tai pasakyti, bet bijojau. Ir aš tada rimtai kažkaip nešiausi tą mintį, o kodėl tu bijojai pasakyti, kad tu nedalyvausi, kas tu atsitiks dabar, kad tu kažkaip kritikos sulauksi ar kas, bet man atrodo, kad tie žmonės supranta, kad jų noras nedalyvauti ir kad kiti nedalyvautų yra susijęs ne su kažkokiu įsivaizdavimu, kad tikrovė yra kitokia, bet kad su visiškai kažkokiais tokiais egocentriškais dalykais kyla iš visai kitų šaknų ir aš sakyčiau, kad dirva, iš kurios tai išaugo, tas toks noras prieštarauti, jisai kyla ne iš mano supratimu, tų žmonių, kurie sako, kad jie bijojo pasiskelbti. Jisai kyla ne iš to, kad jie tikrovę mato kitaip, nes jeigu tu tikrovę matai kitaip, kodėl tau dabar bijot? Mes prieš laidą juokavom apie tą garsią skandalingąją mūsų laidą, kur ginčiamės dėl Urginienės akcentų. Tai man atrodo kitaip, aš net jokios baimės pasakyti. Žinau, kad manęs niekas kitaip
nesuprast, aš turiu argumentus, man atrodo tikrovė tokia, aš ir kalbu. Tai jeigu tu kažkur jauti, kad tu turi justi baimę, tai vadinasi, tai kyla iš visai kitokios medžiagos, ne iš noro papasakoti, kas yra iš tikrųjų, bet iš kažkokių egocentriškų ir tokių tamsių žmogaus kertelių. Jeigu mes pasiknistume Vengrijos 20 metų senumo istoriją, kiek tokių buvo kaip Lašas, kaip Jakučionis, kurie irgi mojo ranką. Nu ką iš čia, Briuselis, mato, ten spaudžia, agurkų diametrą matuoja arba morkų ilgį matuoja. Čia reikia jiems atkirti duoti. Manyčiau, kad dabar tie žmonės, jeigu suprato, jeigu nesusidirbo per 20 metų galutinai, jie balsuos už Tisą, nes mato prie ko yra privesta. Galų gale yra ta pati Rusija. Buvo toks Sergejus Kirijenka, kuri buvo Sergejus Kirijenka, Nemcovas, Hakamada. Tai Nemcovas nušautas, ar ne, o Hakamada ir Kirijenka susikurvino. Putinistais tapo. Tai Hakamada per karą, Kirijenka išsitarnavo iki Putino administracijos vadovo pavaduotojų, kuris viską diriguoja, arba tokia Rusijos VRK pirmininkė Panfilova, alkoholikė, kaip ir Medvedevas. Tai ji buvo liberalė. Jau žmogaus teisės kovojo, net ir Putino valdymo pradžioj. Tai čia yra toks dalykas, net ir kai žmogus rašo Facebook'e, kad aš bijau, tai vėlgi, jeigu aš bijau, tai aš neinu rėkti į aikštę, kad aš bijau, ar ne? Nes aš bijau tada. O aš išeinu pasakyti, kad aš bijau Facebook'e, žiūrėk, atkreipkite į mane dėmesį, jeigu ten kokius postus dalins. Tai ir nepulkit, tu iš karto atkreipkite dėmesį ir nepulkit, nes aš sakau, kad aš bijau, tai jūs patvirtinsit, kodėl, kad taip yra, kad tai tiesa. Ta prasme, jeigu kokius postus dalins, tai man irgi kokį postelį primeskit, nes kaip čia panašiai yra, kaip Simonas išsigina Kristaus, ar ne, tai aišku, Simonas nueina gražų kelią po to, į kurią Kristaus bažnyčia tampa Šventuoju Petru ir taip toliau. Bet čia maždaug, jeigu kas, tai aš žinokit, su jumis šiaip esu, bet aš bijau dabar apie tai čia kalbėti, nes yra, tuoj suės mane žmonės, kurie sako, kad demokratijai yra iškilęs pavojus ir jie yra baisus, nes jie tą demokratiją gina ir jie nesirenka priemonių, jie gali šaipytis iš manęs, ar ne? Išeina koks nors super duper ekonomistas Lazutka, kurio šiaip jau ekonominės idėjos yra, tai jeigu Marksas buvo kaip tragedija, tai Lazutka yra kaip komedija ekonomikoje. Tai ir pradeda aiškinti, kad blogai pas mus yra dėl to, kad mes šaipomės iš valdžios. Ne kad durna valdžia yra problema, o kad mes iš durnos valdžios šaipomės. O kas Lazutka yra? Buvo anuose ar kuriuose rinkimas buvo socialdemokratų partijos numeris 5, bet prieš pat rinkimus dingo iš to sąrašo, nes gavo kažkokiu ten europinių pinigų ir tai būtų sutrukdę juos įsisavinti. Tai va tas konformizmas iš esmės, kaip čia pasakyti, laisvoji visuomeniai, jisai kuria greitkelį tą laisvą visuomenę sugrąžinti į nelaisvės būseną. Apie konformizmą kalbant, ir kadangi jau mes čia kraptom tikrą atvirą nervą, man labiausiai įstrigo iš mitingo poeto Mindaugo Nastaravičiaus kalba. Ar tu atkreipiai dėmesį, kaip jisai sudėliojo akcentus, ir aš Mindaugą pažįstu, mes nesam draugai su Mindaugu, tokie draugai, kad ten alų gertum ir taip toliau, bet jisai yra mano artimų draugų, turiu minti, mano artimi draugai su juo draugauja, tai aš jį pažįstu, bet niekad, ta prasme, nesam kalbėję apie, aš negaliu pasakyti, kaip jisai jaučiasi, todėl čia yra tik tai mano interpretacija. Mindaugas uždėjo akcentus ant tylos, kalbėjo apie tylos minutės, tokią kultūrinę svarbą, kalbėjo apie Titaniko nuskendimą ir tą tylą, kuris stojo po to, kai Titanikas nuskendo, ir jisai
kalbėjo apie komercinę žiniasklaidą, skęstančią savose interesuose. Ir kadangi su Mindaugu prasilenkdam prie kavos aparato 15 min, man atrodo, aš čia vėlgi yra mano interpretacija, aš nežinau, kaip jisai jaučiasi, bet man atrodo, kad jisai turbūt iš tikrųjų išgyveno būtent dėl to, kaip komercinė žiniasklaida, kurioje jis kažkada dirbo, reaguoja į šitą situaciją, nes iš tikrųjų turbūt galiu pasakyti, ne kaip literatūrinė žurnalistinė figūra, man iš tikrųjų liūdnai atrodo, iš tikrųjų. Aš pasakysiu, kaip senesnis žmogus kraupiai, aš žiūrėjau. Komercinė žiniasklaidos laikysena šito protesto atžvilgiu. Taip, žmonės nesuvokia, kad ta prasme, kad tas procesas, kurį pradeda valdžia gniauždama spaudos ir žodžio laisvės, siaurindama jas, tarkim, jokia valdžia, net ir Sovietų sąjungoje, pavyzdžiui, Ilfo ir Petrovo 12 kėdžių išėjo 1929 metais, man regis. Tai Stalinas valdžioje jo buvo tiesiogiai 5 metus, netiesiogiai 12 metų ir išėjo toks romanas, kuris, tyčiojasi iš bolševikų, iš bolševikų valdžios, iš jų nesąmonių ir taip toliau. Ir aš, kai buvau jaunas ir skaičiau, galvoju, velnias, kaip taip galėjo atsitikti? Labai paprastai, jokia valdžia, net pačios didžiausios diktatūros, nieko neužraukė per dieną. Tas pats Kubai buvo. Ten 10-12 metų buvo ten koks nors Lasa, Peru rašytojas, Nobelio premijos laureatas, važiuodavo pas Fidelį, jam draskydavo akis, ką tu darai? Ką tu čia darai? Čia matai, tas jam pasilipęs ant stalo aiškindavo, kad čia kontrrevoliucija, čia reikėjo suimti tą rašytoją arba ten tą aktorių ir taip toliau. Tai prasme, niekur neužraukiama iš karto. Ir man yra keista, ten laikina jauni žurnalistai šitą konformistinį tekstą, kad čia viskas yra, čia nieko tokio, nėra sutelta, čia LRT, viskas yra gerai. Laikina jauni žurnalistai, kurie dirba naujienų portalus. Tai žmonės mylėjai, kaip jis nesupranta, va dabar sutvarkys LRT, paskui pakeis užsienio politiką. Jie galvoja, kad taip nebus. Galvot galima įvairiai, bet jeigu tu esi žurnalistas, tu turi dėlioti faktus, ar ne? Kokį sudėliok faktus, kaip tu sudėliok? Tai va, užrauks LRT, pakeis pamažu užsienio politiką, tiksliau sakant, ji yra keičiama. Ir užraukė LRT šitie galvos, kad viskas, didįjį blogį įveikiam, dabar jau mus visi girs ir taip toliau. Bet kritika nenutils. Kritika žiniasklaida Lietuvos yra nesvarbu kokio į ten stiprumo, bet ji yra įvairialypė, jos yra daug. Galų gale yra daugybė podcastų ir galų gale į televiziją žmogus tą pačią atėjęs, vis tiek jie turės kurį laiką kviesti ir tuos, kuriuos išvijo iš ten. Ir ta kritika liesis ir tada ateis kita mintis, palauk. O yra toks visuomenės informavimo įstatymas. O davai pakeičiam jį, išimam tą ir tą. Ir bus toks pat procesas, jeigu jų nesustabdysi dabar, kur užrauks šituos, kurie dabar laikina tą konformizmą. Ir tada pradės jie dūsoti, palauk, o mane už ką, ne? Kai atlikė į Rusiją ukrainiečių dronai ir raketos, jie sako, o mane už ką? O už tai, kad tu buvai už karą, už tai, kad tu buvai už Putiną. Tai mane už tai, kad tu buvai su Žemaitaičiu, tu buvai su Oleku, prišikt kelniu, tuo metu, kai daužė LRT, tau buvo dzin, tu galvojai, kad tau galbūt valdžia numes kokį reklamos pinigą, ar ne? Baisu, man labiausiai ne tie konformistai, kurie išlindo sakyti, kad oi, aš neteisiu, čia atsižymėkit mane ten aukštybėse, aš netėjau, o ten, kai aš buvau su jumis, ponė Žemaitaitė, ponė Olekai, ponė Girskienė ten ir ponė Zuokai, ypač su teistaisiais buvau, su nuteistaisiais buvau kartu, tai pasižymėkit mane, ateis pas jūs ir galvoju, o mane už ką, ašgi buvau su jumis, todėl už tą, kad tu su jais buvai. Tai
Tai man čia jau panašu į degradaciją ir parodo, kaip lengva yra sufeilinti visuomenę. Mėgstu tą metaforą, kad apskritai žurnalistai yra arčiausiai pragaro priangio, ar ne? Ir tau velnias visada moja piršteliu ir sako, žiūrėk, tu ten šito nepaminėk, ar ne? Paminėk tuos 2 punktus, kur tau atrodo, kad dėl LRT įstatymo viskas yra gerai, bet tu 308 punktų kitų nepaminėk ir pamatysi, kaip tu gerai atrodysi, koks tu revoliucionierius būsi. Visi eina į mitingą, o tu eini prieš, tu esi cool vyras. Ne? Tai velnias moja ir tu jau atsiduri per žingsnį kitoj Rubikono pusėje. Aš tai dar atkreipsiu dėmesį prieš uždarant šitą temą per žingsnį. Ne tenai, bet per žingsnį. Visada yra kelias atgal. Taip. Ir man atrodo, daug dievė jauniems, talentingams žmonėms pagalvoti apie tai, kad turbūt yra svarbesnių dalykų nei tavo ego čia ir dabar. Jo, man kaip pasakyti, man yra aišku, kodėl Tomas Balžekas laikina tą postą, ar ten senieji žurnalistai, kodėl laikina tą postą, bet man jaunų žmonių, jaunų žurnalistų konformizmas tai yra, kažkas tokio, kur mano protas atsisako suvokti, tu turi laisvę. Tau nereikėjo dirbti Sovietų Sąjungos laikais tokio darbo, kai tu kasdien balansavai ant susikirtimo su savo pasaulio supratimu, ar ne, kas yra gerai, kas yra blogai. O tu nemanai, kad dabar yra lygiai tas, represijų savaime suprantama nėra, bet tas balansavimas tarp to, kaip tu supranti ir kokia yra redakcinė politika, jis ir dabar egzistuoja. Bet tu gali išeiti kitur dirbti, galų gale, gali pasirinkti kitą kryptį, gali išeiti viešuosius ryšius. Tavęsgi niekas neišmes į gatvę su vilko bilietu, kad tu negalėtum dirbti jokio darbo. Kas tais laikais grėsė, jeigu ten ką nors žmogus padarytų. Galų gale koks Gintautas Ješmantas, nežinau, ar pats girdėjęs apie jisai praktiškai tiesiai iš kalėjimo į aukščiausią tarybą buvo išrinktas 20 metais. Netiesiai jį paleidau vieną iš paskutiniųjų, sėdėjo 8 metus nuteistas, buvo Komjaunimo tiesos korespondentas. Ir laisvalaikiu rašė antisovietinį, buvo komunistų partijos narys, Komtiesos korespondentas, laisvalaikiu rašė antisovietinius eilėraščius, ir laikė juos namuose. Ir išvažiavęs atostogauti, butą davė draugui, neturėjau kur gyventi. Draugas rado antisovietinius eilėraščius, nunešė ten, kur reikia, jį nuteisė 8 metam ir aš jį prisimenu, kaip aš važiavau į oro uostą pasitikti, ten jis iš lagerių grįžinėja, toks žmogus svėrė, aš nežinau, 55-60 kilų, kai grįžo iš lagerio, toks pilkas visas, pavargęs, jis jau miręs yra. Beje, socialdemokratas po to buvo socialdemokratų atkūrimo, suvažiavim socialdemokratų partijos narys, jį išrinko į aukščiausią tarybą. Tai vat žurnalisto kelias, ar ne? Toks, jis ta prasme, jis niekur tų eilėraščių nepublikavo, niekur nenešė, jie buvo tik tai su juo. Ir vis tiek, iš žurnalistikos jis buvo į Mordovijos lagerius išvežtas. Tai dabar niekas tavęs neišves. Kodėl tu palaikai blogį? Ne? Kokio velnio to palaikyti blogį? Tu gali apskritai, jeigu jau toks esi bailys, daug žmonių Lietuvoje deklaruoja bailumą. Tai yra natūralu. Žmogus baimę turi, baimę dažnai išgelbsti jį, ar ne?
Bet apie bailumą nereiktų Facebook'e rašyti ir nereiktų bailumo įtvirtinti ne tik postais, bet ir laikais. Tai tu gali tiesiog, praeit. Visada yra pasirinkimas. Taip, visada yra pasirinkimas, blogesnis, geresnis. Tai mano šitas konformizmas yra kraupus. Reiškia, labai nedaug tai reikia atvesti į redakciją gauleiterį. Kaip dabar ruošiasi atvesti į LRT, atves gauleiterį, kuris ten visus sutvarkys. Tai bet kurią kitą redakciją, komercinę, kaip tu sakai, arba kaip Mindaugas Nastaravičius sako, tai ten nebereikės Gebelso lygio gauleiterio, ten užteks tokio, kaip čia pasakyti, Vilkaviškio lygio gauleiterį pastatyti ir jūs šoksit, dainuosit, kaip ten Lietuvos senos nebėr, Lietuva LTSR ir vėl viskas bus ok, ar ne? Kraupu po 36 metų laisvės, tiksliau sakant, 38 metų, nes reikia dar sąjūdžio porą metų pridėti, kad kelias į nelaisvę yra čia pat ranka pasiekimas. Ištelį. Įjung muziką, gali liūdną kokią įjungti, man atrodo, šitą gaidą. Pradėkime vienu sakiniu. Amerikiečių agentūra Bloomberg paviešino telefoninio pokalbio įrašą, kuriame Vengrijos ministras pirmininkas Viktoras Orbanas Rusijos autokratui Vladimirui Putinui sako, čia cituoju, mūsų draugystė pasiekė tokį lygį, kad galiu padėti bet kokiu būdu. Visais klausimais, kuriais galiu būti naudingas, esu jūsų paslaugoms. Mane tai labiausiai glumina, kad paviešintas toks dalykas ir nieko. Ten paskui yra kitas dar Siharto, to ministro ir Lavrovo pokalbis, kuris sako, jūs ten blokuokit ir vedžiokit už nosies Europos Sąjungą vadovų tarybą tol, kol galėsit ir viską mums pranešinėkit, reiškia, ten dėl Ukrainos ir viską mums pranešinėkit. 12 punktų bendradarbiavimas tarp Vengrijos ir Rusijos. Kitaip sakant, tai iš esmės yra toks kaip čia pasakyti, KGB kuratoriaus ir užverbuoto agento santykis tarp Maskvos ir Vengrijos ir tai, kad Europa apsimeta, kad čia viskas ok. Aišku, galima laukti šito sekmadienio, ar ne? Galima dabar guostis, kad čia apklausos yra geros, ten Orbano smuko dar 3% partijos populiarumas, bet visi pamiršta, kad Vengrijos rinkimų sistema yra labai panaši kaip Lietuvos, yra mišri. Tai aš nebejoju, kad proporcinę rinkimų dalį, tai yra partijų sąrašus, laimės TISA, laimės Orbano priešininkai. Bet kai bus su apygardom, nes Budapeštas kiek yra 2 milijonai ar 2,5 milijonų gyventojų iš 10, o 8 beveik milijonai gyvena tokiuose mažuose miesteliuose ir kaimuose, kur balsų pirkimas ir visa kita. Tai ir dabar, ir kas bus, jeigu Orbanas išsaugos 1, 2, 3 balsų persvarą, tas visiškai dėl rinkimų sistemos yra įmanoma. Pakalbėsim, neįsiplėskim apie Vengriją, mes turėsim specialią laidą kitą savaitę skirtą Vengrijos rinkimams, apie tenai pakalbėsime apie tai plačiau. Aš atkreipsiu dėmesį vieną dalyką. Visi tarsi, kurie domisi, tokie, kad Vengrija yra Rusijos satelitas, kur svarbu žurnalistų darbas, tai žurnalistai sudėlioja aiškius, tikrus faktus, kurie parodo, kad buvo netgi planas detalus ir bendradarbiavimas. Tai man atrodo, kad tai parodo žiniasklaidos svarbą. Vilniaus miesto meras Valdas Benkunskas iškėlė problemą, kad iš 76 000 Vilniuje gyvenančių užsieniečių net 61 000 yra iš tų vadinamųjų trečiųjų šalių, iš ne Europos Sąjungos, ir daugiausiai jų kalba rusiškai, jisai siūlo jos mokyti lietuvių kalbos. Ką manai apie šitą planą ir šitą tokį netikėtą problemos iškėlimą? Benkunskas niekada nebuvo proto bokštas, bet tai, ką iš čia suskėlė, man yra visiškai nesuvokiama. Kodėl Benkunskas šitą iškėlė? Man tai buvo labai netikėta iš vis ir pozicija jo,
Ir iš vis, kad tokia problema, va dabar kažkodėl šiuo metu iškeliama tokia problema. Niekas vėlgi nenori matyti, čia yra viršūnėlis ar ne, o kokios šaknelės yra. Šaknelės yra tokios, kad konservatorių liberalėjimo laikas yra pasibaigęs su Gabrieliaus Landsbergio ir Ingridos Šimonytės pasitraukimu. Atėjo Kasčiūnas ir keičiasi partijos politika, kur tankiai ta partijos politika bus labai panaši į Nemuno aušros, į valstiečių ir visokių kitokių panašių partijų. Tai iš tiesų čia yra bandymas susigrąžinti sūnus paklydėlius, tai yra tos rinkėjus, kurie Vilniui šiaip yra įdomu, meras tai konservatorius, o daugumą kas turi tarybai? Laisvės partija, ar ne? Tai noras atimti iš tų ir čia dabar mes prievartą mokysim rusus, baltarusius, tadžikus ten ir viskus lietuvių kalbos. Šiaip turėtų būti taip, tai, kad žmogus turi mokėti lietuvių kalbą dviem atvejais. Tai pirmas atvejais, kai jis nori tapti Lietuvos piliečiu, čia jau viskas. Neturėtų būti kito varianto. Negali būti kito varianto. Ir Amerikoje to varianto nėra, ir Prancūzijoje to varianto nėra, ir Vokietijoje to varianto nėra. Antras dalykas, jeigu žmogus, tarkim, dirba savivaldybėj, ar ne? Ten, kur reikia kalbos. Jeigu žmogus dirba restorane, tai tu gali ten kurį laiką priimti barmeną, kuris angliškai susikalba, ar ne? Bet priima ir turbūt ir Vokietijoje nemokantį kalbos, bet tau pasako, būtų gerai, kad po 3 mėnesių tu galėtum priimti užsakymą, kad man kotletų, man šaltibarščių, ar ne? Ir tu turi suprast, kad tau žmogus sako iš to meniu. Kitaip sakant, tu turi iškalt meniu, reiškia, iškalt frazes, labą dieną, atsiprašau, prašau, tai ten, kur tu dirbi su žmonėm, bet išmokyti visus imigrantus kalbos, tai tokio uždavinio dar nuo Babelio bokšto laikų, kur ten sugriuvo ir kalbos pasklido, dar niekas nebuvo išsikėlęs. Ir aš suprantu, kad daug kam patinka, nes daug kas irgi nesupranta to, ką jis pasakė. Arba, tarkim, gatvėse yra daug rusų kalbos, ten buvo dar paminėti, palauk. Tai 2 rusai susitikę, jeigu jie jau yra čia, jeigu mes juos įleido, mūsų migracijos tarnybai įleido, tai ką jie dviesi susitikę kiniškai, angliškai ar lietuviškai turi tarpusavį šnekėti. Sorry, aš irgi sutikęs lietuvių Londone, aš irgi su juo lietuviškai kalbu ir ne vienam anglui galva neateina mintis, kad čia, kalbėkit angliškai. Tai per daug lietuvių kalbos šitaip versdavau kalbėti ruskiai. Jeigu tu kariuomeniai su kitų lietuvių tarnaudamas kalbėdavai lietuviškai, tai puldavau, kalbėk žmonių kalba, ką jūs čia labusai tarpusavį šnekat. Tau patiks šitas Vilniaus Rytas. Pirmą kartą pateko į krepšinio čempionų lygos finalo 4, kiek realų Rytui laimėti? Aš tau kitą dalyką pasakysiu. Krepšinį žiūriu nuo 1967 metų gruodžio. Esu daug matęs rungtynių, įskaitant moksleivių, jaunių ir jaunučių. Tai buvo pačios negražiausios rungtynės, kurias aš per savo ilgą gyvenimą mačiau. Bet suprantu, kad jos tokios buvo. Patekus į 4 visos galimybės yra, todėl kad čia dabar čekų komanda žaidė šlykščiai. Dabar šitie gali pasimokę žaisti šlykščiai su kietesniais už save ir visko gali būti. Šį kartą rubrikoje rimtą ir juokingą klausimą šiek tiek suformuluosiu kitaip. Socialdemokratų pirmininkas Mindaugas Sinkevičius pasakė, jog koalicija su Nemuno aušra daro neigiamą įtaką jų partijos reputacijai, bet švarių alternatyvų nėra kaip kokio benzino. Prezidentas Gitanas Nausėda pasakė, kad šita koalicija yra apie nieką. Remigijus Žemaitaitis pasakė,
kad Gitanas Nausėda nori susigrąžinti į koaliciją Saulių Skvernelį. O štai Saulius Skvernelis pasakė, kad to negali nei patvirtinti, nei paneigti. Apie ką jie čia visi kalba? Tai iš tiesų, socialdemokratams švarių alternatyvų nėra, nes jie yra nešvarus. Nausėda kalba apie nieką, nes jis yra tos koalicijos krikštatėvis, dalyvis ir taip toliau, o Skvernelis nieko negali nei patvirtinti, nei paneigti, nes nieks nežino, kas su juo bus rytoj. Nes jis specialusis liudininkas neleidžia jam šnekti. Ta prasme, jie susirinko, jeigu tai būtų Indijoje, susirinko tos neliečiamųjų kastos atstovai ir bandė pašnekėti apie brahmanų lygio kastos, brahmanų lygio arba karių kastos reikalus, bet kadangi jie yra nešvarieji, tai išėjo juokingai. Grįžkim prie laidos ir pakalbėkime apie kitą įvykį, kurį irgi galima turbūt suformuluoti pakankamai juokingai, nes prezidentas Donaldas Trumpas, kaip atskleidė New York Times didžiulis ir labai išsamus straipsnis, neprisimenu pavadinimo, bet susiraskite, yra labai išsamus New York Times straipsnis apie tai, kaip Izraelis prisidėjo įtraukiant Jungtinės Amerikos valstijas į karą su Iranu. Donaldas Trumpas pradėjo karą su Iranu, gavo Hormuzo sąsiaurio blokadą ir praktiškai ekonominę krizę. Tada, jeigu tikėtume vakarų žiniasklaidą, priėmė visus Irano reikalavimus ir paskelbė laimėjęs karą, genialiai laimėjęs karą, kurį jau buvo prieš tai 9 kartus laimėjęs. Galim pakalbėti ir apie patį įvykį, tai yra apie paliaubas, kurios turbūt visgi šiaip ar taip yra pasaulyje atokvėpis, bet galim pakalbėti ir šiek tiek plačiau apie tai, kad tu pavadinai iškrypimu. Man tai yra kažkoks toksai, nežinau, politikos atotrūkis nuo tos realybės, kurią mes iš tikrųjų patiriame savo fiziniais kūnais, būdami ant žemės. Ir aš gal klausimą formuluočiau taip, kiek šita politika, kuri kūrė iliuzijas ir pasakoja absoliučią netiesą, nekalba apie tikrovę, kiek jinai yra tik tai politikų galvose, kiek ir rinkėjai ima tikėti, kad taip, Donaldas Trumpas, žiūrėk, genialiai laimėjo karą, nors akivaizdu, kad taip nenutiko. Čia panašiai kaip su Lazutka, kad Lazutkai bėda yra, kad sveiko proto nepraradę žmonės šaiposi iš durnių valdžios, bet jam nėra problema durnių valdžia. Tai rinkėjai jau pastatė Trumpą. Jie jį pastatė tokį, tarp prasme, kai stebėjome Trumpą šito karo metu, ir kai jis kalba apie karą ir daro šitą. Jeigu aš taip apie karą kalbėdamas pradėsiu, tu sakytum, visai senis nupušo, ar ne? O apie Trumpą kažkaip niekas nesako. Kad, bet aš kažkaip pastebėjau, kad vis daugiau žmonių pastebi tą tokį, ne tai, kad apie ką mes kalbėjom čia prieš keletą laidų, kad jo kalbėjimas atrodo nebe kaip ten tokia geniali taktika makiaveliška, kad jis maždaug vaidina tokį išprotėjusių, nes čia darybinė pozicija, yra dar taip šnekančių. Bet vis daugiau žmonių pastebi, kad jisai iš tikrųjų atrodo, kad lyg kitoj dimensijoje. Kitoje dimensijoje su demencija. Tai iš tiesų ir visi Amerikos dienraščiai, didieji, ar ne, visi televizijų laidų vedėjai čia svarsto, kaip čia karas vyko su Iranu, taip toliau. Bet visi atsisako svarstyti tą esmę, kad Asilas Amerikos prezidento poste išdarinėja su valstybė triukus, išleidžia per 2 savaitės, aš nežinau, turbūt trilijonais ten išėjo pinigų, ar ne? Visas raketas išpiškino. Prasme, dabar jeigu kinai pultų, tai amerikiečiai nelabai kurį laiką turėtų kuo šaudyti, ar ne, išpiškini raketas, susipyksti su sąjungininkais, ar ne. Ir dabar pažiūrėkim, paliaubas, ar ne. Paliaubas jau nuduoda, kad čia jau kaip pergalė yra, bet tos paliaubos yra labai trapios. Izraelis muša Libaną. Prieš važiuodamas į podcastą klausiausi žinių ir ten sakė, kad Iranas kals, jeigu Izraelis nenustos mušti Hezbollah Libane, o Izraelis paliaubų tai nesudarė, ar ne? Taip.
Tai dabar, nu gerai, paliaubos yra geriau negu ten šiaip dubasinti į kalnus, ar ne? Tai dabar koks yra tų mėnesio karo rezultatas? Ne? Nu, imkim faktus. Tai Hormuzo sąsiauris. Iki tol tanklaiviai plaukia laisvai. Dabar po paliaubų priėmimo, po Trumpo pergalės, už tanklaivį kiekviena kompanija moka po $2 milijonus. Tai reiškia, Iranui, taip, tai reiškia, kad Iranas laimėjo iš to, ar ne? Jam anksčiau į galvą netėjo, kad o taip galima, ne, pasirodo galima. Jie mū pinigus, paskui sakys, gal aš imsiu, man biškai pritrūko ten atominiai programai, ten, kur Amerika sudubasina, reikia naujų ten šitų čipų, dar kažko nusipirkti kontrabandiniu būdu, tai imsiu 4 milijonus. Nu ir ką, nu ir visi mokės 4 ir naftos kaina bus didesnė. Ta prasme, naftos kaina nuo paliaubų krito nuo 113 iki 92, bet prieš filmavimą pasižiūrėjau 97,38. Tai reiškia, nafta pabrango. Tu nuėmė Iranui sankcijas tai yra Trumpas nuėmė sankcijas nuo Irano naftos. Tai reiškia, nu vėlgi kaip ir Iranas laimėjo. Tai dabar tikslas buvo nuversti Irano ajatolą Chamenei ir pastatyti, kaip Trumpas sakė, jau visi pamiršo, kad savo ajatolą tokį, žinai, sukalbama tokį. Nu, jie nėra sukalbami, žinai. Tai dabar, kai kurie trampistai sako, bet sudubasino atominę infrastruktūrą. Ta, kuria jau buvo sudubasinę praėjusią vasarą. Taip. Tai dabar, o patvirtinimas yra? Nu, nėra dabar. Iranas pats tose sąlygose pateiktose, sako, tipo, gal mes atiduosim sodrintą uraną. Jie turi jo 440 kg. Tai išeina bombikės padaryti, ar ne? Tai tu, reiškia, nesudubasina ir to yra urano, tau jisai neatiduos. Dabar, kadangi Rusija žvalgybinius duomenis Iranui duoda, tai dubasina tą patį Izraelį pakankamai tiksliai, arabų šalis, ar ne? Tai Rusija gali tiesiog tą nelicenzijų, tiesiog būdą pagaminti atominę bombą atiduoti. Tai vėlgi kaip ir pralošiai, nes atominio ginklo neplatinimas yra Amerikos tikslas, šiaip jau. Nu, čia ne NATO, ne Europa, Europos galbūt irgi, bet čia yra Amerikos tikslas. Dabar tu turėjai sąjungininkus, arabų šeichus, ten karalius ir taip toliau. Tu jų neapgynė. Reiškia, Iranas juos dubasino, ar ne? Ir jie kur kreipėsi pagalbos? Į Ukrainą. Pas tą bičą, kuris pagal tave kortų neturi. Tai kas vėl laimėjo, ta prasme? Kur yra pergalė, ar ne? Tai ir plus dabar, tos paliaubos šiaip jau Netanyahu tikslas yra paliaubos sugriauti. Taip. Jis padarys viską. Tarkim, užtenka paleisti porą raketų į Teheraną iš Izraelio ir paliaubo vėl nebėra, tu vėl dubasinės, ir ne? Tai šiaip jau žmogus, kuris, sako, tai Ruginienė išeina ir praneš, sako, kad mums dabar plano B ir C nebereikia, nes NATO yra tvirtas kaip niekada, mes viską judam, kariuomenės vadas Vaikšnoras uždraudžia kariuomenei bendrauti su tokiais asmenimis, kaip jis pranešė, kaip Armaitis ir Kumpis, ir dabar mes tvirtai gyvensim. Tai gerai, Trumpas sako, čia NATO, išeisiu iš NATO ir taip toliau. Nepasakysis, kad išeisi iš NATO, nes tada Europa gali pasakyti, kad, žinai, išsineždink iš visų bazių, ar ne? Amerika be bazių Europoje yra, kaip ten jis vadino NATO, popierinis tigras. Tu prarandi
labai svarbioje žemės vietoje, kur kontroliuoji ir Afriką, ir Aziją, ir Šiaurę ir taip toliau, tu prarandi bazės. Tai aišku, tu labai gerai sudėlioji dabar žemėlapį, tą faktinę padėtį žemėlapį. Pakalbėkime dabar apie tą politinį lygmenį. Ir galime atsispirti nuo Marko Rutės vizito. Tas vizitas buvo suplanuotas anksčiau, bet taip sutapo, kad tuo metu, kai paliaubas paskelbiamas, NATO vadovas atvyksta į Vašingtoną. Ir vėl, žiūrint iš mano perspektyvos, vėl mes matom tą tokį pataikavimą, užpakalio bučiavimą paprastai. Ir man stebinti šitą tokį visiškai atvirą, jau tokį jau net nebeskanų pataikavimą Donaldui Trumpui, man kyla klausimas. Visi supranta Europoje, turbūt žmonės Europoje, kurie besidomi politikai, valstybių vadovai, jiegi supranta, kad buvo smarkiai prašauta, išvaistyta daug pinigų, praktiškai sukelta ekonominė krizė ir sustiprintas, turbūt greičiausiai taip galima sakyti, kažkuria prasme bent jau sustiprintas Irano režimas, tapo blogiau. Bet visi vis tiek apsimeta ir kalba taip, lyg tai nieko nebūtų nutikę. Kiek giliai tai, ką tu pavadinai iškrypimu, o tai, ką aš vadinu tą iliuzijų kūrimo politiką, kiek jinai giliai, koks storas sluoksnis yra virš šito žemėlapio, kurį tu nupiešiai? Taip, tai yra iškrypimo kvintesencija. Ta prasme, NATO generalinis sekretorius važiuoja į psichuškę, dėrėtis į Baltą namą. Dėrėtis su biču, kuris yra neadekvatus, ar ne? Ir prašyti jo, kad neišeitų iš NATO, o kai jis yra išėjęs iš proto. Tai jeigu žmogus yra išėjęs iš proto, jis gali ir iš NATO išeiti, iš kur tik tai nori, iš kambario, aišku, ten tik, kur sanitarai leidžia vaikščioti. Sanitarai jam leidžia vaikščioti, nes jis yra prezidentas, tai jeigu pasaulis išliks, ar ne, dabar įsivaizduoju istorikus, kurie gimė šiandien, ne, ir jis rašo istorijos disertaciją NATO, kaip ten, NATO egzistencinis momentas 2026 metais ir kaip jisai remdamasis dokumentais, vaizdo medžiagom išlikusiam, gal tai disertacija jau tada bus vaizdinė tokia iš videko sukurta ir kaip jisai montuoja tą videką, kaip jam atrodo riutė. Ir ko gero, jis gali padaryti vieną iš išvadų, kad riutė atrodo kaip beprotis. Ir Europa atrodo kaip bepročiai. O kodėl atrodo taip? Iškrypumo, to priėmimo anormalumo kaip gyvenimo pagrindo baisumas yra tame, kad žmonės, kurie turėtų pripažinti akivaizdžius dalykus, jie apsimeta, kad to nėra. Ne, to nėra. Ir geriau įsivaizduoti, pavyzdžiui, kad geriau mums visiems yra sakyti, kad NATO yra, nes tipo be Amerikos Rusija nebebijos NATO. Tai ir taip nebijo. Šiaip nebus jokio Amerikos išėjimo iš NATO. Kaip atrodys išėjimas, kabutės, ar ne? Tarkim, užpuola bet kurią NATO šalį Rusija ir Amerika pasako, kad aš tame mitinge nedalyvausiu. Nes yra 2 punktai, kur jie mum nepadėjo, Grenlandijos neatidavė, ar ne, aš tame mitinge nedalyvausiu. Taip atrodys išėjimas. Dabar Trumpas, kadangi gavo per ausį vieną sužeistą to šaulio, ar sužeistą ar ne, dabar jo kita ausis vangogiškai yra apipleistruota, dabar jis ims Grenlandiją. Nes tai yra grobis, kurį tu ten gavai į liulį, o Grenlandija atrodo lengvai paimama yra. Tai ir ką dabar, tada vėl apsimesim, kad čia mes NATO, mes gazdinam Ameriką, Rusiją, o Rusija žvengia susirietus. Ta prasme... Nes jai tik geriau nuo to. Jai tik geriau, bet aišku, yra kitas dalykas. Dabar yra kaip tik tas momentas viską įvardyti ir pasakyti dalykus taip, kaip jie atrodo. Taip, Europoje trūksta 5 metų maždaug, kad jie galėtų
rekompensuoti Amerikos praradimus, bet pasaulyje, nei ekonomikoje, nei gyvenime niekada taip nebūna, kad tu, tarkim, tu esi priverstas išeiti iš darbo. Ar tu ką nors rekompensuoji? Ne, tu ieškai kito darbo ir ne tik išėjęs iš darbo, kuris tau yra toksiškas, tu greitai susirandi kitą, nes kol tu dirbi toksiškoje aplinkoje, tu darbo nesusirasi. Tai reiktų, tas Europą paskatintų, tiesos kalbėjimas, tiesos sakymas, paskatintų ne per 5 metus, o per 3 metus pasiekti tą lygį, kurio reikia gynybai nuo Rusijos, o Rusija per tą laiką yra sukaustyta bičio, kuris neturi kortų. Jo, bičio, kuris neturi kortų ir Rusijai, užtenka pasižiūrėti pačių rusų, ne tų karo blogerių, korespondentų video, kurie kalba, ar ne. Man daugiau apie Rusiją kalba, pavyzdžiui, Sankt Peterburgas buvo tokie gariūnai, ar ne? Ir eina žmogus fotkina nei vienos iškabos, nei vieno larioko, nei vieno pirkėjo. Yra 1000 kvadratinių metrų tušti. Prekybos centras Kazanėje tuščias. Nei prekybininkų, nei pirkėjų. Tai arba fabrikas Kazanėje, kuris ten gamino kažkokius tai keltuvus. 70% mažina gamybą. Tai tokia šalis galbūt ir gali pabandyti užpult Estijos Narvą ar ten vaizduot, kad ima Suvalkų koridorių, jį sugrius, nes vis tiek Rusijai net ir pabaigus karą, kaip čia mes kalbėjom su Albinu Januška prieš savaitę, Rusija turės tų 700 000 laikyti prie Ukrainos, nes kai tik tai permes juos kažkur čia, tai ukrainiečiai nueis iki Krymo labai greitai. Man žinai, kaip, liekant dar truputį prie tos politikos, aš galvoju, ką man primena ta atmosfera, kurioje mes dabar gyvenam, toksai paprasčiausias, toks banaliausias atsakymas, kokį nors Kafkos romaną, ten ar Orvelą prisimint. Bet aš turiu geresnį variantą, nežinau, ar tu esi skaitęs. Vienas mano mėgstamiausių romanų apie karą yra, vadinasi, 22 išlyga, Catch 22. Tai yra absurdo romanas, parašytas bombonešio piloto. Pirmas jo romanas ir iš karto yra literatūros klasika. Tai yra taip gerai papasakota ta biurokratijos absurdo, karo absurdo ir ta ėjimo per rangus, bandymo įsiteikti, konformizmo. Visa ta tokia atmosfera, kuri tvyro kariaujančioje didelėje kariuomenėje ir tuo pačiu metu labai panaši, man atrodo, labai tiksliai perteikia atmosferą dabar Europoje ir aš prisimenu vieną vaizdą, kuris man labiausiai įstrigo. Žodžiu, pulkininkas Ketkartas, man atrodo, pasikviečia kapelioną ir sako, žiūrėk, Times žurnale kažkokios kitos eskadrilės vadas pateko į Times žurnalą, nes jisai prieš skrydžius laimina savo kariai, tos lakūnus palaimina ir jie geriau bombarduoja. Kaip tu manai, čia tipo padidinto efektyvumo bombardavimo? Tai kapelionas sako, taip, Dievas tada su mumis. Gerai, sako, žiūrėk, o koks tavo tas repertuaras, kokios čia maldos pas tave? Jis ten, tėvė mūsų, dar kažką. O galim kažką be Dievo, be religijos, tokio, kažką, kad apie tas bombas, kad bombas tiksliau, gal yra kokia malda, kad bombas tiksliau kristų. Ir tas kapelionas, jisai supranta, kad tai yra absurdas, taip personažas, taip pavaizduotas, jisai supranta, kad čia yra absurdas, bet jisai, nenori netekti kapeliono pareigų, nenori būti išspirtas iš puskarininkių ir karininkų valgyklos. Ir jisai, čia galim gal kažką savitą sukurti, o kaip jūs manot, padidintų mūsų bombardavimo efektyvumą, jeigu kažkokią maldą pasakytume apie, kad bombas kažkaip tiksliau skristų. Jo, padidintų. Tai man kažkaip, ta 22 išlygos absurdas, man atrodo, labai tiksliai perteikia, fiksuoja ir tą būseną, kurioje mes esam dabar. Visi supranta, bet visi tyli, o kai Ispanijos premjeras išdrįso tą pasakyti, tai kažkaip visi kiti, man atrodo, kad čia yra tas atvejs, kai reiktų sakyti,
aš neįsiu į Baltuosius rūmus. Kodėl aš neįsiu į Baltuosius rūmus? Čia jau būtų nebekonformizmas. Reiškia, kad Trumpas peržengė ta prasme, kaip priversti Trumpą kalbėtis kaip su lygiu? Tik tai, jeigu tu gerbi save. Jeigu tu nevažiuoji psichuškė ir nelendi psichui į užpakalį, o pasakai jam, kad Amerika turėtų atsiprašyti. Amerika pažeidė tokius ir tokius NATO punktus, kad pradėjo negynybinį, o puolamąjį karą, nepasitarus su sąjungininkais, negavus jų pritarimo. Ir kol tai nebus, mes suspenduojam tą ir tą. Patiem reikia išeidinėti. Ta prasme, juolab, kad, kaip čia pasakyti, praeitie pavyzdžių yra. Prancūzija išėjo, liko tik politiniam NATO blokė, bet išėjo visiškai iš karinio Šarlio de Gaulio laikais ir šiaip tai padėjo Prancūzijai sukurti savo kariuomenę. Viena galingesnių Europą. Nu, turbūt, kad taip. Dabar, ko gero, tik tai Ukrainos kariuomenė turbūt yra galingesnė už Prancūzijos kariuomenę, tai gal, Lenkijos artėja. Tai, ta prasme, patiem reikia išeidinėti ir patiem sakyti, kad jums bus tas ir tas. Ir kai jūs susiremsit su Kinija tenai, tai cypsit ir prašysit mūsų paramos. Ta prasme, tada Trumpas gavęs į liūlį, bent jau apsiramintų, ar ne? Tai juolab, kad vėlgi tas lindimas į užpakalį tikintis, kad kaip ir Vengrijos atveju, kad bus tie pusiaukelės rinkimai į kongresą ir viskas pasikeis. Gali ir nepasikeis. Dabar kaip tik per šitą karą vyko rinkimai Džordžijoje vietoj tos nušokusios nuo protos Green, kuri buvo Margaret Taylor Greene, kuri buvo magistė ir ją baisiai nuvylė Epšteino failai, pamatė, kad jos dievukas ten su vaikais išdarinėja visokius negražius dalykus. Kaip Jimmy Kimmelas visą laiką pažymi komikas, Trump Epstein files. Jo, tai žodžiu, vietoj Margaret Greene vėl laimė trumpistas ir trečiadienį buvo 99% balsų suskaičiuota, man atrodo, kad jis turėjo ten ar 57 ar 59%. Tai belaukdami godo mes galim sulaukti momento, kai tu psichų įlindęs į šikną esi taip giliai, kad išlyst nebegali. Kad tavęs nebesigirdi ten iš vis jau. Tai ir tu iš tos vietos tu Putino nebepagazdinsi visiškai. Tai Putiną gazdintų konkretus veiksmai, nes politika prasideda nuo žodžių. Tiesos, vienintelis dalykas, kurį galima pastatyti anormalumui arba iškrypimui, yra tiesos sakymas. Nėra kito kelio. Pati tinkamiausia frazė, man atrodo, pabaigti šitą laidą ir atsisveikinti su mūsų žiūrovais. Prieš tai turiu keletą skelbimų apie būsimas laidas ir apie redakcijos veiklą. Tai kita laida bus speciali laida, dėl to, kad šį kartą kalbėkime atvirai, kalbėkime atvirą burną, aš turėsiu trumpas atostogas, tai kitą laidą įrašysime šiek tiek anksčiau, bet kalbėsime apie šviežiai įvykusius Vengrijos rinkimus ir pagalvojom, kad pasikviesime kolegą Igną Kinčiną ir padarysim tokį platesnę laidą apie tai, kokie procesai vyksta Vengrijoje ir aišku apie Vengrijos rinkimų rezultatus. Laida išeis kaip įprasta, tik tai nebus patroninės dalies, tai laukite mūsų. Kalbant apie redakcijos veiklą, paremkite redakciją 1,2%. Užvakar mitingė prie žmonės ir sakė, žiūriu jūsų laidą ir skyriau 1,2%, tai labai džiaugiuosi tuo. Mums tai yra iš tikrųjų labai svarbus dalykas, 1,2% turbūt yra bene pagrindinė sąlyga tam, kad redakcija galėtų ir toliau vykdyti savo veiklą, o tai yra redakcija prisidėjo prie to paties mitingo organizavimo, tyriamoji žurnalistika, atviro nervo krapštimas. Jeigu jums tai atrodo svarbu, prašau, skirkite deklaruodami pajamas 1,2%, galite ir šiek tiek mažesnę sumą, nes ją galima išdalinti. Mes keliamės į patroninę dalį, kurioje pakalbėsime apie Vytauto Matulevičiaus knygą Baimės frontą ir apie kitą NATO vadovą, apie Stoltenbergo
autobiografiją ir jos interpretacijas, kurios čia buvo pasklidusios Baltijos šalyse. Kas čia įvyko, man atrodo, turėtų būti visai įdomus pokalbis. Prisidėkite, jeigu dabar prisidėti negalite, kągi, prenumeruokite mūsų kanalą, pasidalinkite laidą su tais, kam galėtų būti įdomu ir pasimatysim kitą savaitę. Linkėjimai Zizmarui. Iki. Šimtą metų nebuvau taip čatuke perskaitęs žinutės ir juokęsis garsiai. Ir iš tikrųjų nebegalėjau susilaikyti. Antanas Terleckas, tokie mes ten turim draugų čatuką, įmetė futbolo podcastą. Ten kalbasi du bičiai apie futbolą. Ir vienas bičias sako, va čia į kitą mūsų laidą ateis Lukas Palvis. Ir Lukas Palvi mes kalbinom kalbinimo pirmoji laidoj, sako, ir bus įdomu, kaip čia per 4 metus pasikeitė pozicijos. Ir panašiai bus įdomu pakalbėti, sako, ir tai buvo mūsų pirmas toksai kalbinimo podcastas su Lukas Palviu tada seniai. Ir ten jisai rinko peržiūras ir taip toliau. Ir sako, o paskui Zizmaras pasidalino ir dar daugiau peržiūrų pririnko. Ir tas kitas vedėjas maždaug taip žiūri, koks Zizmaras. Zizmaras, kur su Kisleku podcastą turi. Koks, tas sako, tai Zimaitis? Jo, Zizmaras. Tai taip žvengiam. Paskui žvengiam, kad balandžio 8 padovanojo gerą protestą, gimė Dainius Kreivys, Agronomų sąjunga buvo sukurta, Havličekas gimė ir Zizmaras. Šautautas Zizmaras. Tai vakar buvau Kaune, centrinėje bibliotekoje pristatinėjau Marijų Vaškevičių, jo Išvarymo 2 tomą. Prisirinko 114 žmonių salėje buvo, kelios vietos laisvos, bet juokingiausia buvo paskui. Pirmoje eilėje pastebėjau tokį senioką, kuris žiovavo ir miegojo. Bet kai mūsų renginys baigėsi, jis pribėgo prie manęs, išplėšė mikrofoną ir pasakė, čia visi dėkojo Marijui Vaškevičiui, aš noriu Žmidui Valatkai padėkoti už puikią laidą su Pancerovu ten panašiai ir įteikti macų atvežtų tiesiai iš Jeruzalės. Ir prie ir apkabino. Geras. Tai žodžiu, misija, kad žmogus atėjo į renginį, pamatęs, ne Ivaškevičiaus pavardį, bet moderuotojai. Tai žodžiu, žvengiam su Marium paskui ten. Kubilius pasidalino praeitą laidą. Jo, labai taip, ir tokie labai matėsi, kad žmogui nuoširdžiai patiko, žinai, tai.